tikrai patenkintas žaidėjais ir gal ten pradžioje mes kažkaip išėjom, buvom susitarę, kad su viena bauda baigėm pirmą pusę, tai buvom susitarę, kad reikia tas visas atakas stabdyti baudom, viską geriau iš toliau leisti, kažkaip pati pradžia taip tas paleisti 12 taškelių buvo. O manau, paskui tai viskas galas, žinot, jau matėjom, kad sunku bus atlošti, rizikavom, nepataikėm, jie pataikė. Visumoje tai aš tikrai pretenzijų žaidėjom tikrai neturiu, tikrai visi stengėsi, kažkam pavyko, gal, žinot, nepavyko, bet tikrai, nu, rezultatas tas pats. Iki pačio galo, likus pusantros minutės, aš manau, da visi sėdėjo įtampoje, tai manau, tai buvo ir buvo pirminis mūsų tikslas, kad šitose rungtynėse tikrai sukovot, kad žiūrovam būtų įdomu, o antras tikslas neišėjo, kad laimėti. Turbūt jau buvot pasilgęs, kad Prienuose pilna salė pagaliau susirinktų? Nu, tai malonu, žinokit, iš karto malonu, aišku, rungtynių metu aš nelabai matau tos žiūrovus, bet malonu, kad ateina žmonės, aš manau, ir tie žmonės, kur atėjo, tikrai jam buvo šiandien malonu praleiti šeštadienio vakarą. Tikrai, aš manau, ir jie visą laiką ateis mumi, kaip sakant, palaikyti. Ant popieriaus atrodo, kad Žalgiris labai aišku pranašumą prieš jus priekinį liniją turi, bet kovos dėl kamuolių beveik nepralaimėjot. Gal vienu gal kamuoliu mes pralaimėjom. Ne, visumoj sakau, mes ką, truputį po antrą kilinuką mes išėjom taip kažkaip, nu, ką mes susitarę daryt. Ten buvo visur, būna tų klaidelių, viską, bet tikrai visumoj tai labai pykdė pirmą pusę toks dalykas, tas prašokimai, kur mes buvom jau geriau metą, tai nu, atrodo, žmogus atbėga, kai specialiai atrodo prašoka. Tai truputį aišku, mane tas dalykas užnervino, aišku, ta techninė mano, žinot, ta nesamoninga, bet aš tikrai, nu, suprantat, aš dabar nežinau, kaip pasakyti, bet aš va, nusiusiu ir parodysiu, nu, mažiausia, tai aš jau galiu nuimti dar vienus žingsnius, mažiausia 4 kartus šitas Jankūnas sužingsniavo, gavęs apačioj kamuolį. Nu, po antro kėlinuko prašiau teisėjus, kad pažiūrėkit. Ir prie mūsų tų taip pat akivaizdus žingsniai, nu, akivaizdus. Supranta, nu, nežinau. Aišku, čia, žinot, sušviltų, nesušviltų, bet norisi tokio dalyko, kai žaidi, žinot, stengiasi su tais grandais, norisi, jau realiai, kad mumi kažkiek palaikytų, o ne grandus, jie stipresni. O čia taip išėjo, nežinau, gal pas mumi ten buvo vienas antras žingsnelis, bet, nu, manau, per daug, mano asistentai suskaičiavo, tai gali 106 žingsniai, nu, per daug. Ir tie žingsniai, kurie tokie buvo apačioj, kur teisėjai susikoncentravę, nėra ten bėgimas kažkoks, nu, tai, sakau, visi mes darom klaidų, aišku, viską, bet visumo viskas gerai. Tik matėm rungtynės emocijas, teisėjų atžvilgiu, irgi buvo dėl tos techninės? Ne, aš ne dėl techninės, aš paprasčiausiai, suprantat, aš sakau, aš paprašiau teisėjų po 2 kėlinių pažiūrėti žingsnius tuos. Sakau, vyrai, nu pažiūrėkit. O po rungtynių čia buvo? Tai aš tą po rungtynių, tą sakau, ir aš paskui atėjau, sakau, vyrai, nu aš paprašiau vietoj tų, kad jūs sušviltut, jūs sušvilpėt techninę pražangą. Nu, tai suprantat, nu, nežinau, gal aš, žinot, reikia pasižiūrėti. Atsiprašysiu, tikrai pasižiūrėsim video, bet mačiau kelis tai tokius akivaizdžius, kad, nu, nežinau, jūs krepšinį irgi suprantat, manau, irgi matėt kai kurie, nors vienus du. Matėt? Patryčio. Nu, va, matot, nu, tai viskas, reiškia, mane palaikot, gerai viskas.